ramybės ir gėrio visiems. Ar žinojote, kad Šventasis Pranciškus tikėjimo džiaugsmą išgyvendavo ne tik savo maldose, bet ir broliškoje bendrystėje bei mažose Viešpaties dovanose? O ar žinojote, kuom kvepėjo Šventojo Pranciškaus mėgstamiausias desertas? Kviečiu atvykti į Kretingą Liepos 31, rugpjūčio 2 dienomis į Porciunkulės atlaidus. Šeštadienį 15:30 Rotušės aikštėje vyks mustačioli kepimo edukacija. Atsiveškite šeimą, draugus, atvirą širdį, kad galėtume kartu mėgautis bendrystę. Išvyksite kvepėdami medumi, migdolais ir šimtmečio tradicija.